Mano vardas Ignas. Tema, kurią aš šnekėsiu, tai yra naujienlaiškiai ir elektroninė komercija. Kodėl taip? Ne? Tiesiog, šiuo metu mums tai yra įdomiausia. Ne? Elektroninės komercijos naujienlaiškiai yra įdomus tuo, kad jie iš karto duoda rezultatą, visą tai galima labai greitai išmatuoti, ir visi yra labai patenkinti. Tai tiesiog tuos principus, kuriuos papasakos ir pavyzdžius parodysiu, juos iš tikrųjų galima pritaikyti ir įvairios veiklos įmonių naujienlaiškiuose, ne? Bet tarkim vis tiek viskas bus pagrįsta pavyzdžiais apie elektroninę komerciją. Tai pradžiai tiesiog prisistatysiu. Esu iš Mailer.lt, įmonės, kuri užsiema elektroninio pašto rinkodaros sprendimais. Iš esmės, visą tai, ką mes darome, galima suvesti į vieną sakinį, tai tiesiog padedame įmonėm palaikyti ryšį su savo klientais elektroninio pašto pagalba. Lietuvoje mūsų paslaugomis naudojasi dabar gal daugiau negu 100 įmonių, tai ir didelės ir vidutinės įmonės, tiesiog tos, kurios turi daug klientų ir nori palaikyti su jais gerus santykius. Taip pat turime ir klientų ir užsienyje, tačiau kol kas dar nedaug, tai gal tuo ir nesigirsiu. Pradėsiu nuo to, iš tikrųjų pakartosiu, ką Žydrūnas pasakojo. Tiesiog, kaip ateina lankytojai jūsų tinklalapį, ne? Kad yra labai daug mokamų priemonių, reklamos kaip banerių ar tiesiog reklamos televizijoje, spaudoje, radijoje, Google AdWords, Text Ads ir taip toliau, kaip atsivesti lankytojus į savo puslapį. Ir dabar iš tikrųjų, kai atsivedate tą lankytoją į tą puslapį, turbūt pagrindinis tikslas tai yra parduoti prekę, ne? Elektroninės komercijos tinklalapį. Tačiau labai retų atveju tai pavyksta padaryti iš karto. Ne, tiesiog tik atėjęs vartotojas yra tai, kuris perka. Greičiausiai jisai išeis iš jūsų tinklalapio ir gal ten niekad nebegrįš netgi. Ne? Todėl antras svarbiausias tikslas turėtų būti gauti to vartotojo sutikimą. Sutikimą, kad jūs galėtumėte su juo susisiekti kitą kartą, ne? Kad jį pasikviesti vėl į savo tinklalapį. Ir kad tai jums nebekainuotų tiek pat, kiek kainuoja tą vartotoją pritraukti su baneriu ar kita mokama reklama. Ir iš tikrųjų sutikimą dabar, kas vyrauja rinkoje, tai yra sutikimas naujienlaiškių, tai yra elektroniniu paštu ir sutikimas socialiniuose tinkluose. Gal labiau šnekėsiu tik apie Facebooką, nes Lietuvoje tai yra turbūt vienas toks kaip ir socialinis tinklas, ten kas yra Twitteris, tarkim, tai nėra dar labai populiaru, todėl neverta apie tai dar šnekėti. Ir toliau papasakosiu eigoje, kaip sąveikauja e-mailas ir Facebookas, nes iš tikrųjų pradžioje buvo daug tokių nuomonių, kad tarkim Facebookas kaip ir nužudys elektroninio pašto rinkodarą, ne? Nes tiesiog dauguma vartotojų pereis ten, nelabai skaitys savo elektroninio pašto ir taip toliau. Bet iš tikrųjų tos dvi priemonės gali labai puikiai sąveikauti ir viena kitą papildyti. Iš tikrųjų, Žydrūnas daugiau pasakoja apie tai, kaip gauti sutikimą, kaip gauti vartotojo sutikimą, toliau su juo susikontaktuoti. Tai gali būti ar nuolaidos pažadėjimas, ar kažkokia iš karto dovana, ar elektroninė knyga, ar akcijos pažadėjimas, nuolaidų kodų, kaip tarkim Pigų.lt daro, arba tai gali būti įdomi, naudinga informacija, o gal kažkoks konkursas, kuriame, ta prasme, galima kažką laimėti. Iš tikrųjų, kai tik tai gaunate vartotojo sutikimą, tai pirmas dalykas, ką reikėtų padaryti, tai pasveikinti, ne? Pasisveikinti su tuo vartotoju. Pasisveikinimo laiškai iš tikrųjų yra vieni iš efektyviausių, dėl to, kad tai būna pirmas laiškas, vartotojas dar puikiai atsimena, kad jisai pats susiregistravo ir
rezultatai atvertimų ir paspaudimų būna labai geri, tačiau šitie laiškai kažkaip tai visgi dažnai būna labai užmirštami. Parodysiu keletą pavyzdžių. Tarkim, tiesiog rūbų parduotuvės pasveikinimas, kuriame tiesiog yra sakoma, kad sveiki, jūs esate mūsų narys, ten apsilankykite pas mus. Čia yra toks pats paprasčiausias pasveikinimas, nieko nedovanojant, nieko nežadant. Tarkim, Levis džinsų elektroninės parduotuvės pasveikinimas irgi jie tiesiog pasveikina ir pasako, apie ką bus sekantis laiškai, kad jūs pirmieji sužinosite apie naujas kolekcijas, nuolaidas ir taip toliau. Dažnai, kai yra raginama užsiregistruoti ir žadama kažkokia nauda, tai iš tikrųjų sveikinimo laiške jau reikėtų ir parašyti, kad tarkim, už tai, kad jisai užsiregistravo, jisai kažkokį periodą gaus, pavyzdžiui, nemokamą pristatymą, ne, kaip šitam Macy's naujienlaiškyje. Arba kad jau jo e-mailas dalyvauja kažkokiam konkurse laimėti kažką. Tarkim, čia labai puikus pavyzdys, labai aiškiai pateikite, kad sveiki, dėkojame, kad užsiregistravote, jūs iš karto gaunate 20% nuolaidą ir tas nuolaidos kodas jums skirtas. Tai iš tikrųjų, kaip ir sakiau, labai efektyvūs yra šitie laiškai, tačiau dažnai užmirštami. Toliau, su vartotoju jau pasisveikiname ir prasideda jau reguliarus darbas, reguliarūs laiškai, kurie gali būti vėlgi įvairūs. Ko gero, dažniausiai elektroninės parduotuvės siunčia savo asortimento naujienas. Asortimento naujienas išpardavimus tai yra tiesiog įvairūs produktai. Tarkim, dar vienas pavyzdys. Ten buvo kelios rūbų parduotuvės, tarkim, čia yra nuotraukų parduotuvės, tiesiog jie kažkokius kiekvieną savaitę renka top nuotraukas ir jas išsiunčia savo nariam. Taip pat duoda ir keletą nuotraukų nemokamai atsisiųsti būtent tiem, kas susiregistravę. Sony pavyzdys, kur jie tiesiog irgi pristato savo naują produkciją. Dažniausiai šitie reguliarūs laiškai, jie yra skirti pristatyti naujai produkcijai. Amazon, tarkim, yra jau gal šiek tiek labiau pažengęs atvejis, dėl to, kad jie siunčia personalizuotus laiškus pagal jūsų naršymo istoriją ir iš tikrųjų netgi pasaulinėje rinkoje nėra tiek daug pavyzdžių, kurie taip, sakyčiau, taip sudėtingai ir gerai darytų tą personalizavimą, kaip Amazon.com daro. Nes iš tikrųjų, ten netgi ir mums kartais sunku suprasti, kaip jie taip tiksliai pataiko tas prekes. Tai iš tikrųjų, anie laiškai, kurie rodžiau, tai buvo daugiau reguliarūs, siunčiami kartą į mėnesį arba kelis kartus. Kitokio tipo laiškai, tai yra vienos naujos prekės pristatymo. Jie iš tikrųjų irgi susilaukia puikių rezultatų. Ir tokiuose laiškuose būna viena pagrindinė prekė ir kelios papildomos, ir tiesiog visaip skatinamas pirkimas. Tas vadinamas call to action, kvietimas veikti. Tai jeigu pasižiūrėtume, tai matosi ir aiški kaina, ir mygtukas, kur pirkti, ir visi elementai, kad vartotoją kuo greičiau atsivesti į savo tinklalapį. Tarkim, čia irgi puikus pavyzdys tų kvietimų veikti, tarkim, tiesiog 2 mygtukai, užsisakyti iPadą ir irgi užsisakyti iPadą. Ta prasme, vienaip ar kitaip tu jį užsisakysi. Nike pavyzdys irgi tiesiog yra viena pagrindinė prekė ir tada dar keletas papildomų. Tai čia buvo labiau apie naujienas ir naujų produktų pristatymus. Kitas dažnai pasitaikantis ir irgi efektyvus dalykas tai yra akcijos išpardavimai.